pasakyti esmė. Iš tiesų, Viešpatie, esame dėkingi Tau, kad turim galimybę, Viešpatie, susitikti, susirinkti, žvelgti į Tave, Viešpatie, turėti bendrystę su Tave, Viešpatie, vieni su kitais ir stiprinti, Viešpatie, vienas kitą, bendrų tikėjimo, Viešpatie, klausytis Tavo žodžių. Dėkojam Tau, mūsų Viešpatie, šlovinam Tave. Viešpatie sukūręs dangų, žemę, jūrą ir žvaigždes. Tavo sostas aukštybėse, Dieve garbiname. Dieve esantis aukščiau visų, Tu šventas, šventas, didybė Tavo skelbia visada. Tu šventas, šventas, Viešpats žemės ir dangaus. Viešpats žemės ir dangaus. Rytą atsikėlęs, džiaugsiuos šviesa, kurią Tu dovanoji šiandien, kurią Tu dovanoji šiandien, kuri man šviečia tamsoje, kuri man šviečia tamsoje. Dieve esantis aukščiau visų, Tu šventas, šventas, didybė Tavo skelbia visada. Tu šventas, šventas, Dieve esantis aukščiau visų, aukščiau visų. Tu esi šventas, Viešpatie, šventas Tavo vardas, didybė Tavo skelbia visada ir skelbiame mes. Tu šventas, šventas, Viešpats žemės ir dangaus. Viešpats žemės ir dangaus. O Viešpats žemės, Viešpats žemės ir dangaus. Viešpats žemės ir dangaus. Aleluja, giedam Dievui, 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 žemės ir dangaus. Dieve esantis aukščiau visų, Tu šventas, Viešpatie, šventas, didybė Tavo skelbia visada. Tu esi šventas, Viešpatie, o šventas Tavo vardas. Dieve esantis
Visus jau visur. Tu šventas, šventas, Dieve tavs skelbia visada. Tu šventas, šventas esi. Viešpatie, šventas esi, išaukštintas, gyveni neprieinamoje šviesoje, didis viešpats. Dėkojam tau, brangus viešpatie, kad tu nepalikai mūsų mirtyje, nepalikai mūsų viešpatie nuodėmės, bet atėjai, atidavei save už mus viešpatie. Padarai tai, ko mes patys ir nei vienas iš mūsų, nei vienas iš mano negalėjo. Dėkojam tau, viešpatie, dėkojam. Užkopti kalną nepajėgiau, parklupęs kėliau akis į dangų ir tavo vardą ištariau. Pro sielos tamsą tu prasiskverbęs, užlieji širdį ir mintis. Senąją meilę, gausią malonę, Jėzau, gyva viltis. Ar kas suvoktų, koks geras viešpats ir gailestingas visiems esi. Palikęs šlovę, žengi tamsybėn, kaltes ir gėdą mūs nešei. Darei ant kryžiaus, kad mūs atleista, brangiu krauju mes išpirkti. Esu karalių per amžius tavo, Jėzau, gyva viltis. Alleluja, amžiams įveikta mirtis. Alleluja, nebeturi galios ir pačiai krito laisvas aš, tavyje išgelbėtas, Jėzau, tu gyva viltis. Alleluja, amžiams įveikta mirtis. Alleluja, nebeturi galios ji, pačiai krito laisvas aš, tavyje išgelbėtas, Jėzau, tu gyva viltis. Išaušus rytui, kaip pažadėta, prisikėlei galybėje, kaip judo liūtas, paskelbė garsiai, kad iš mirties atimta valdžia. Išaušus rytui, kaip pažadėta,
prisikėlei galybėje. Galiūtas paskelbė garsiai, kad iš mirties atimta valdžia. Jėzau, tu nugalėtojas, Aleliuja, amžiams įveikta mirtis, Aleliuja, nebeturi galios ji, pačiai krito laisvas aš, tavyje išgelbėtas, Jėzau, tu gyva viltis, Aleliuja, amžiams įveikta mirtis, Aleliuja, nebeturi galios ji, pačiai krito laisvas aš, tavyje išgelbėtas, Jėzau, tu gyva viltis, Jėzau, tu gyva viltis, o Jėzau, tu gyva viltis. Šties viešpatie, tik dėl tavęs šiandien stovime viltį, turime viltį viešpatie, dėkojam tau, kad galim ateiti pas tave, Tėve. Ne dėl savo viešpatie teisumo daugiau, ne dėl to, kas esame mes, bet dėl to, kas tu esi. Halleluja. Dėkojam tau, dėkojam tau už tavo kraują, kuris nuplovė mus, kuris apvalė mus, kuris atvėrė kelią mums pas Tėvą. Tavo kraujas, Jėzus šventas tavo kraujas, mano stiprybė ir gyvenimo esmė. Jis nuplauna mano kaltę, mano nuodėmę, jis išteisina mane. Karalių garbė, šventas tu, o viešpatie, šlovė tau tekyla, per amžius garbė, Avinėliui, su savo krauju tu įžengei, o Jėzau, prie sosto. Atvėrei man kelią pas Tėvą. Tavo kraujas, Jėzus šventas tavo kraujas, kaina sumokėta, kaltė išpirkta. Aš dėkoju, mano Jėzau, tau dėkoju, savo brangiu krauju pašventinai mane. Šventas tu, o viešpatie, šlovė tau tekyla, per amžius garbė, Avinėliui, su savo krauju tu įžengei, o Jėzau, prie sosto, atvėrei man kelią pas Tėvą. Šventas tu, o viešpatie, šlovė tau tekyla, per amžius garbė, Avinėliui, su savo krauju tu įžengei, o Jėzau, prie sosto, atvėrei man kelią pas Tėvą. Tavo kraujas, Jėzus šventas tavo kraujas, mano
ir gyvenimo versmė. Jis nuplauna mano kaltę, mano nuodėmę, jis išteisina mane, karaliau tau garbė. Šventas tu, o viešpatie, šlovė tau tekyla, per amžius garbė, Avinėnu. Su savo krauju tu įžengei, o Jėzau prie sosto, atvėrei man kelią. Pastėk, šventas esi, šventas tu, o viešpatie, šlovė tau tekyla, per amžius garbė, Avinėnu. Su savo krauju tu įžengei, o Jėzau prie sosto, atvėrei man kelią. Atvėrei mums kelią, atvėrei mums kelią, atvėrei mums kelią, atvėrei mums kelią, Viešpatie šlovinam, aukštinam tave šį rytą. Tu esi karalius, tu esi viešpats, tu esi gelbėtojas ir nėra kita. Dėkojam tau, viešpatie. Dėkojam tau, kad tu suradai mus, apvaliai nuploti. Ir kad savo ištikimo meilę vedi mus po šiai dienai, viešpatie. Dėkojam tau. Viešpatie, tu esi šviesa, karalius sėdi soste per amžius. Visada šlovinam tave ir nusilenkia kiekvienas prieš tave. Didis Dieve, tau priklauso šlovė, padėka ir garbė. Šventas Tėve, keliam savo rankas ir žvilgsnius, kreipiam į tave. Didis Dieve, tau priklauso šlovė, padėka ir garbė. Šventas Tėve, keliam savo rankas ir žvilgsnius, kreipiam į tave. Prieš tave tautos nusileis ir atiduos tau šlovę, karaliai. Džiaugiasi tavo teisumu ir žodžiu, šventa tavo tauta. Didis Dieve, tau priklauso šlovė, padėka ir garbė. Šventas Tėve, keliam savo rankas ir žvilgsnius, kreipiam į tave. Didis Dieve, tau priklauso šlovė, padėka visa ir visa garbė. Šventas Tėve, keliam savo rankas ir žvilgsnius,
Dieve, tau priklauso šlovė, padėka ir garbė. Šventas Dieve, keliam savo rankas į žingsnius, kreipdami tave, kreipdami tave, kreipdami Išties viešpatie, šį rytą kreipiam į tave savo žvilgsnius. Jokį žmogų viešpatie, tu vienintelis esi mums viešpatie, reikalingas, tu vienintelis. Esi tas, kuris pamaitini, kuris sustiprini širdis viešpatie, savo dvasia, savo žodžiu. Iš tiesų dėkojam tau šitą rytą. Duodam tau garbę visą šlovę viešpatie. Ir prašom drauge susitarę, kai žiūrėsim į tavo žodį viešpatie, sustiprink kiekvieną šiandien. Teisyk, pamokyk viešpatie, paduos, pabark, visą tai, kad tu nori daryti viešpatie. Dėkojam tau, žvelgiam į tave viešpatie. Jėzaus vardu. Amen. Kviečiu jūs atsisėsti. O aš, kol Dainius pasidės gitarą, noriu pristatyti šią dainą. Nu, ką per svečius ar nesvečius, pas mus svečiu, tai dainą, ką nebėsit svečius. Dainius, Jovita, Darge, šią dainą tarnau šlovinim ir gal dar pabaigu, gal pakviesime. Jau dabar tarnaus žodžiu. Ar visi girdat? Jau tarnaus žodžiu, todėl kaip tu giesmė, ar ne, su džiaugsmu priėmė, tai jau tautą žodį. Amen. Turės atsigerti. Gerai. Taip gera būti pas jūs svečiuose. Iš tikrųjų, mane labai jaudina visą laiką šitas kraštas. Aš pats esu Mažeikiuose gimęs. Tai galiu pasakyti, kad jūs gyvenat mano čia subjektyvia nuomonė. Jūs kalbat pačią gražiausią kalbą žemėje. Čia taip man. Iš tikrųjų, labai atsiprašau, kad aš nemoku gerą rukauti žemaitišką, bet todėl lietuviškai kalbėsiu, ta prasme, aukštaitiškai tiksliau. Bet iš tikrųjų, nes anksti labai išvažiavo, mes pusę metų tik buvau, kaip pabėgo mama iš šito krašto, bet mano seneliai yra Žadeikių kaimo, tai Sedoje irgi gyveno, tai Barstyčiuose Krikštytas, Telšiuose Dirmavotas, žodžiu, ir visas čia Žemaičių kalvarijos visi kalnai išropinėti anam dar gyvenime, žodžiu, tai va, iš tikrųjų, man labai kažkaip gražu, mano svajonė buvo išgirsti žemaitišką pamokslą ir atsimenu, mes su Edgaru susitikom Kuršėnuose ir klausiausi pamokslą žemaitiškai, iš tikrųjų labai tikrai man didžiuliai sentimentai visą laiką, tai aš toks susijaudinu visą laiką čia atvažiavęs į šitą kraštą. Ką atšventėm Velykas, Viešpaties prisikėlimą. Ir praeitą kartą, kai buvau pas jūs, pamokslavau iš 2 Petro 1 skyriaus, tai galvoju, reikia iš 2 pamokslą. Bet žmona sako, taigi Velykos prisikėlimas, ką tu čia, sako, su tais melagingais pranašais, žodžiu, kažkokią prisikėlimo istoriją reikia. Ir aš pagalvojau, kad labai teisi iš tikrųjų. Ir noriu šiandien pakviesti jūs pasižiūrėti į dar vieną prisikėlimo istoriją. Iš tikrųjų, Kristaus prisikėlimas yra didžiausias įvykis visos žmonijos istorijoje. Ir tai yra mūsų tikėjimo pamatas, mūsų tikėjimo pagrindas. Nėra nieko svarbesnio, apie ką krikščionis gali papasakoti. Nieko gražesnio nėra krikščionybėje. Dažnai mums taip atrodo, žinot, mus gali daug ką žavėti. Iš tikrųjų, tiek krikščionybės antgamtiškumas, tiek krikščionybės
iš tikrųjų minties gilis, mąstytojai, teologai, įvairiausi šventieji, jų gyvenimai, daugybė dalykų, kurie gali mus žavėti, bet nėra nieko didesnio, nieko svarbesnio už Kristaus prisikėlimą. Ir kada mes žiūrim į mokinius, iš tikrųjų mokinių pagrindinė žinia buvo Kristus prisikėlė. Nuo pat pradžių, jau sekminių dieną, Dievas jį prikėlė iš numirusių. Ir ši tiesa iš tikrųjų jungia visus krikščionis. Mes galim, tau nesutar dėl 1000 dalykų ar ne, bet vienas dalykas, tai kad Kristus kapas yra tuščias. Mūsų visus vienyje, mūsų visus jungia ir nesvarbu, ar aš Romos katalikas, ar ortodoksas, ar sekmininkas, ar reformuotas baptistas, Jėzaus kapas yra tuščias. Ir kiekvienas, kas tiki juo, žinot, yra išgelbėjimas. Ir tai buvo pirmųjų mokinių iš tikrųjų pagrindinė žinia. Tiek Paulius, Petras, Jonas, visi, nėra krikščionybės be šio pagrindinio įvykio. Ir kada galvoji, kaip krikščionybė sugebėjo nugalėti tuo metinį pasaulį, kaip skambėjo tada prisikėlimo žinia, gal kartais atrodo, kad jinai buvo kažkom patraukli gal visuomeniai, kažkom tokia populiari, o kaip šiandien pas mus yra? Ar šiandien jinai yra, jeigu mes sakom, Kristus gyvas, Kristus prisikėlė, jis kentėjo, mirė ir prisikėlė. Žinot, galbūt mes šiandien irgi jaučiam, kad visuomenė, savotiškai jo ne, apie tokias naujienas, bet lygiai taip pat tada. Tiek žydiškas pasaulis, tiek romėniškas pasaulis, ši žinia buvo kažkas tai nesuprantamo, kažkas tai visiškai svetimo atrodytų, taip kaip mąstė žmonės. Paulius ne veltui sako, kad žinia apie kryžių žydams yra papiktinimas, realus papiktinimas, o pagonims kvailystė. Žinot, nukryžiuotas Mesijas. Dievas tapė žmogumi. Tai buvo visiškai svetimos idėjos. Ir kada mes žiūrim, kokį pasipriešinimą sutiko apaštalai, kokį persekiojimą jie sutiko. Bet jų pagrindinė žinia buvo, kad Kristus prisikėlė. Žinot, mes skaitom, kaip jie suima apaštalus, ar ne, ir surenka tautos vadovus, vyresniuosius, rašto žinovus, pastato apaštalus vidury. Ir šie atvirai drąsiai skelbia, kad Kristus yra tas kertinis akmuo, kurį jūs statytojai atmetėt, o Dievas jį prikėlė iš numirusių. Vau, tie patys mokiniai, kurie ką tik tai buvo persigandę ir dėl savo kailio ir nesupratę, kas įvyko, žinot, iki kol Viešpats neatvėrė savęs jiems. Mes matom jų drąsą, žinot, ir tai liudija tikrumą to žinios, kurią mes šiandien tikime. Ir mes matom, kaip reagavo Romos pasaulis, ne, kada Paulius Areopagė skelbė Evangeliją, Apaštalų darbų 17 ar ne 32, sako, išgirdėjo prisikėlimą iš numirusių, vieni ėmė šaipytis, kiti sakė, apie tavęs tai paklausysim kitą kartą. Nes, labą dieną, mes visi laukiam čia mirties, kad išsilaisviname, o sakot, kad Dievas atėjo kūne. Ir, žinot, tai buvo visiškai atrodė kaip kvailystė, kaip svetimas dalykas. Ir tai tik tai liudija to žinios tikrumą. Tai, ko mes šiandien, be prisikėlimo nebūtų bažnyčios. Žinot, mes matom, kad po Jėzaus nukryžiavimo mokiniai buvo visiškai pasimetę, išsigandę, praradę viltį. Žinot, Petras, lyderis, išsižadėjo Jėzaus. Visi išsibėgiojo, bijojo sulaukti panašaus likimo kaip ir Kristus, kaip Jėzus, kaip jo bendrininkai. Žinot, ir kada tu į tai žiūri, labai nesunku suprasti, kad kažkas kitkas negu Jėzaus prisikėlimas toj situacijai negalėjo taip pakeisti mokinių. Iš pilnų baimės į drąsą, į pasiaukojimą, drąsą iki mirties. Ir tie dalykai iš tikrųjų liudija, žinot, nebijančiais mirti dėl to žinios iš tikrųjų. Ir iš tikrųjų ne bažnyčia sukūrė prisikėlimo istoriją, bet prisikėlimo istoriją sukūrė bažnyčia. Tave ir mane. Ir žinot, įdomus faktas, kad priežastis, kodėl ankstyvoji bažnyčia pradėjo drauge rinktis
pirmą savaitės dieną, tai yra sekmadienį, buvo švęsti Jėzaus prisikėlimą. Ir mes kiekvieną sekmadienį renkamės dėl to. Šiandien ginčiamasi žmonės šeštadienis, sekmadienis, kaip ten teisingai. Bet pirmoji bažnyčia pradėjo rinktis jau sekmadienį, todėl kad Jėzus prisikėlė tą dieną. Ir aš galvoju, kad prisikėlimas jisai visada turi išlikti mūsų dėmesio centre. Nepakankamas dėmesys, žinot, Kristaus prisikėlimų yra viena iš pagrindinių priežasčių mūsų pačių silpno tikėjimo ir silpno skelbimo. Nėra Evangelijos be prisikėlimo. Ir aš kai žiūriu, aš suprantu ir savo pačiam sakau, kad nuoširdžiai pasakius, jeigu aš viduj kažką krikščionybėje laikau labiau svarbiu, labiau patraukliu, labiau vertingu, savo paties viduj širdį, kuo aš galiu dalinti su kitais žmonėms. Žinot, vieni pasakojam stebuklus, kuriuos Dievas padarė, arba kad Dievas gali pasirūpinti, arba pažiūrėk, kokia vis tik krikščioniška etika ir moralė, ar šventumas, ar kiti dalykai, daugybė dalykų, žinot, menas, kultūra, visi kiti dalykai. Bet jeigu man tai vertingiau arba labiau vertinga laikau negu Viešpaties prisikėlimą, reiškia, mažai aš matau, mažai suprantu Viešpatį. Atverk, parodyk. Žinot, kaip mato Evangelijoje 28 skyriui, kai angelai sako, jo čia nėra, jis prisikėlė, kaip buvo sakęs, įeikite, apžiūrėkite vietą, kur Viešpats gulėjo. Tai irgi kviečiu šiandien truputį įeiti ir pasižiūrėti ir prisiminti vėl. Ir noriu pažiūrėti į tą istoriją, kada Jėzus apsireiškia dviem mokiniam keliaujantiem į Emausą. Klausiausi pastoriaus praeitas sekmadienio pamokslą iš tikrųjų ir tai, ką jisai minėjo, norisi dar ir pakartoti ir pastiprinti kai kurios dalykus, nes iš tikrųjų ta istorija be galo ypatinga, jinai aprašyta Luko Evangelijoje. Lukas iš tikrųjų žavi savo tikslumu, žavi savo nuoseklumu. Tie mokslininkai, kurie tyrinėja Luko Evangeliją, iš tikrųjų sako, kad Lukas be galo tiksliai perdavė tokius dalykus, kurių dažnai nepraleidžiam, ten, pavyzdžiui, vardai, vietovės, kiti labai, labai tiksliai. Jisai sako, aš nuodugniai viską ištyriau ir jums parašiau. Ir jisai aprašo vienintelis tą istoriją, Morkus tik tai šiek tiek pamini vienu sakiniu, bet ta istorija, jinai viena ilgiausių yra, viena turtingiausių Kristaus prisikėlimo liudijimų, kokius mes turime. Ir mokinių į Emausą istoriją, tai susitikimas su gyvu prisikėlusiu Kristumi ir tas perkeitimas, transformacija iš gilaus liūdesio, nusivylimo, pasimetimo, kai atrodo visos viltis žlugo, iš tos abejonės ir pasimetimo į didžiulį gyvą viltį, į džiaugsmą. Ir šitą Luko istoriją be galo turtinga, savy paslėpusi labai daug įvairių pamokymų, aš tikrai nepaliesiu nei mažosios turbūt dalies keletą dalykų, bet norisi ją pasižiūrėti. Ir kviečiu paskaityti nuo 13 eilutės iki... Galbūt jums yra jinai daug kartų girdėta, jeigu esate ilgiau kely, gal tai bus jūsų 101 pamokslas iš tos vietos, bet, žinot, Dievo žodis, jis yra unikalus tuo, kad jis visą laiką, žinot, jis turi galią mus keisti, mus laiminti, praturtinti. Nuo 13 eilutės. Ir štai du iš jų tą pačią dieną keliavo į kaimą, vadinamą Emausu, už 60 stadijų nuo Jeruzalės. Jie kalbėjosi apie visus tos įvykius. Jiems tai besikalbant ir besvarstant, prisiartino pats Jėzus ir ėjo kartu. Jų akys buvo uždengtos ir jie jo net pažino. O jis paklausė jų, apie ką kalbatės, eidami nuliūdę. Vienas iš jų, vardu Kleopas, atsakė jam, nejaugi tu esi vienintelis ateivis į Jeruzalėje, nežinantis, kas joje šiomis dienomis atsitiko. O Jėzus paklausė, o kasgi, jie tarė jam, su Jėzumi iš Nazareto, kuris buvo pranašas, galingas darbais ir žodžiais Dievo ir visos tautos akise. Aukštieji kunigai ir mūsų vadovai jį pasmerkė mirti ir nukryžiavo. O mes vylėmės, kad jis yra tas, kuris atpirks Izraelį. Dabar po viso to jau 3 diena, kaip taip atsitiko. Be to, kai kurios mūsiškės moteris mus labai nustebino.
Anksti rytą jos buvo nuėjusios pasižiūrėti kapo ir nerado jo kūno. Jos sugrįžo ir papasakojo regėjusios angelus, kurie sakė jį esant gyvą. Kai kurie iš mūsiškių buvo nuėję prie kapo ir rado viską, kaip moteris sakė, bet jo paties nematė. Tada jis jiems tarė: O jūs neišmanėliai, kokios nerangios jūsų širdis tikėti tuo, kai yra skelbia pranašai. Argi ne taip turėjo Kristus kentėti ir įeiti į savo šlovę. Ir pradėjęs nuo Mozės, primindamas visus pranašus, jis aiškino jiems, kas visose raštuose apie jį pasakyta. Jie prisertino prie kaimo, į kurį keliavo, o jis dėjosi einas toliau. Bet jie sulaikė jį, sakydami: pasilik su mumis, vakaras arti, diena jau baigėsi. Jis užsuko ir pasiliko su jais. Atsisėdęs su jais prie stalo, paėmė duoną, laimino, laužė ir davė jiems. Tada jų akis atsivėrė ir jie pažino Jėzų, bet jis pranyko jiems iš akių. O jie kalbėjo: argi mūsų širdis nedegė, kai jis kely mums kalbėjo ir atvėrė rašto prasmę. Jie tuoj pat pakilo ir sugrįžo į Jeruzalę. Ten jie rado susirinkusius 11 ir kitus su jais, kurie tvirtino: viešpats tikrai prisikėlė ir pasirodė Simonui. O jie papasakojo, kas jiems atsitiko kelyje ir kaip jie pažino Jėzų, kai jis laužė duoną. Toks Dievo žodis. Ir mes esame girdėję tą istoriją. Ir ta rašto ištrauka prasideda tokiais žodžiais: štai 2 iš jų tą pačią dieną. Kas tie 2 iš jų? Akivaizdu, kad tai ne 11 apaštalų, ne iš 12 ar ne, bet kad tai yra iš jų tarpo jo mokiniai ar giminaitis galbūt galėjo būti, ten įvairių nuomonių yra, kad Kleopas galėjo būti Jėzaus kaip ir dėdė ar ne, įvairių tų momentų tenais yra, bet ne tiek galbūt svarbu yra, bet žinot, sako, tą pačią dieną, kokią dieną? tą sekmadienį, kai Jėzus prisikėlė. Šitas momentas, jisai taip stipriai kalba, jau praeitą kartą pastaras minėjo, ar galim įsivaizduoti tokį dalyką, kad Jėzus apsireiškia net ne 12. Čia pirmas kartas, kada Lukas kalba apie jau gyvą prisikėlusį Jėzų. Moteris, reiškia, matė tik angelą, kuris pasakė, kad jo čia nėra, ar ne? Bet čia Jėzus ateina prie jų ir kartu eina su jais. Žinot, tai yra kažkas nuostabaus, tai sunku suprasti. Pagalvok tu. Tu esi pasaulio gelbėtojas. Ką tik išsipildė tai, kas tūkstančius buvo pasakyta, žinot. Mirtis, tai pati diena, kai jis prisikėlė. Ir jis pasirodo, apsireiškia dviem, vienas iš vis net nepaminėtas. Gali savo vardą čia įrašyti. Nes greičiausiai Lukas taip ir rašo. Vieną pamini tam, kad būtų aišku, kas, žinot, ką tai kalba mums. At jeigu aš prisikelčiau, nežinau, kam tu pirmą, be abejo, apaštalams, nežinau, Poncijui Pilotui, visiems, nežinau, Jeruzalei, kurį dar galbūt nespėjo įsiskirstyti po šventės didžios. Kajafui, jo, Poncijui Pilotui, parodyk rankas savo dabar, kurias nusiplovai nuo mano kraujo, ar kažką, žinot, ta prasme, jis pasirodo paprastiem mokiniam. Mums tai yra viltis. Iš tikrųjų, pagalvokit, tą dieną jis prisikėlė. Jis mato mokinius, kurie nepatikėjo moterų liudijimu. Mokinius šventė baigėsi, viskas baigėsi. Jų viltis sužlugo, jų visa, ko jie vylėsi, sužlugo, jie eina, nepatikėjo moterų liudijimu, tolsta nuo Jeruzalės, tolsta nuo apaštalų, ar ne, kažkur savo reikalais. Ir Jėzus ateina pas juos, taip kaip pas tave, pas mane atėjo. Iš tikrųjų, Morkus sako, po to jis pasirodė 2 iš jų kelyje į kaimą, tačiau kitokiu pavidalu, šitie sugrįžę pranešė visiems kitiems, bet Anėje jis netikėjo. Mes manom tą nesuvokimą, kas vyksta, netikėjimą.
Ir žinot, įdomu tai, kad mes niekur daugiau neskaitom apie tos mokinius. Savo šlovingo prisikėlimo dieną jis skiria laiką šiems dviem paprastiem mokiniams. Ir žinot, ir ne tik skiria laiką, jis dovanoja didžiausią dovaną, turbūt kokią galima padovanoti. Suteikia unikalią pamoką, žinot, Seno testamento atskleidimą, rašto atskleidimą, Seno testamento ekspoziciją, savęs parodymą raštuose. Ir žinot, Jėzus pasirodo ne minioms Jeruzalėje, ne kažkiek, bet tiems mokiniams. Mes matom, jie ėjo ir, žinot, tas 60 stadijų, tai galbūt skirtingas ten tas kilometražas gali, kadangi stadijos buvo kaip pagal žingsnius matuojamos, o žingsnis žingsniui nelygų, tai ten, apie 11 kilometrų, ar ne, keletą, 2-3 valandos kelionės. Ir Lukas rašo, kas vyko su jais, sako, jie kalbėjosi apie tos įvykius. Ir čia matom, kad bekalbant, besvarstant, reiškia, kalbėjosi, net 3 kartus pavartotas tas žodis, žinot, skirtingi žodžiai. Ir Lukas pabrėžia jų pokalbio tą intensyvumą. Jis naudoja net kelis čia graikų kalbos terminus, bet tai reiškia toksai kalbėti, bendrauti, diskutuoti, ginčytis, pažodžiui, mesti žodžius pirmyn atgal. Akivaizdu, kad jie buvo sukrėsti to, kas įvyko. Tai rodo, žinot, kad tai buvo tokia, tikrai energinga, širdį draskanti diskusija, jie kėlė klausimus. Tai nebuvo toks atsitiktinis pokalbis, bet desperatiškas bandymas suprasti Jėzaus mirtį, tą mislingą žinią apie jo tuščią kapą. Ir raštas sako, prisiartino pats Jėzus ir ėjo kartu. Ir žinot, vienas amerikiečių reformatų sistematinės teologijos mokslininkas, apologetikos profesorius Michaelas S. Hortonas sako, Jėzus, galima sakyti, vis dar pasitinka mus kelyje. Mes ateinam pas Jėzų su savo problemomis, taigi ir su savo įsivaizdavimu, kokio karaliaus mūsų manimų reikia. Jėzus čia pasitinka mus. Labai įdomus tas sakinys, Lukas pamini tai, sako, jų akis buvo uždengtos ir jie nepažino jo. Nors prisikėlęs Jėzus ėjo kartu su jais, jie kalbėjosi. Buvo įprasta, kai keliaudavo kartu, žmonės praleisdavo daug laiko keliaudami, nebuvo, žinot, elektrinių paspirtukų ar kažko, ar bolto, keliavo pėsčiomis ir daug bendraudavo. Jie ėjo kartu, jie galbūt ne kartą prisilietė prie Jėzaus, bet tas fizinis kontaktas, ar, žinot, jiems nepadėjo pažinti Jėzaus. Ar nestebindavo jūsų tas tekstas. Iš tikrųjų, bet Lukas labai aiškiai sako, kad jų akis buvo uždengtos. Ir tas žodis irgi graikų kalboje, jis kalba apie tai, kad toks, žinot, kad tai ne nuo jų priklausė, kad tai buvo padaryta, kad jų akis buvo uždengtos. Tačiau, kada mes žiūrim aplamai po Jėzaus prisikėlimo, stebim tokį įdomų dalyką. Morkus sako, ne, kad jis pasirodė jiems kitokiu pavidalu, ar ne, taip jis paminė įdomiai. Bet įdomu, kad Jėzaus atpažinimas po jo prisikėlimo visose istorijose nėra, kaip pasakyti, fizinio regėjimo arba tokio juslinio suvokimo dalykas. Nes tiek Marija jo nepažino, ar ne? Pagalvojo, kad tai sodininkas. Sodininkas, kaip atrodo sodininkas? Jėzus nebuvo ateivis, jisai nešvitėjo, ar ne, nebuvo kažkas tai tokio, žinot. Jis sumaišė su sodininku, ar ne? Ir tik tada, kai jis ištarė vardą, tik tada Marija atpažino, ar ne? Ir mes čia taip skaitom. Ir tada tu supranti tą tokį momentą, kaip Luko Evangelijoje 10 skyriuje 22 eilutė Jėzus sako, viskas man yra mano tėvo atiduota ir niekas nežino, kas yra sūnus, tik tėvas, nei kas yra tėvas, tik sūnus ir tam, kam sūnus nori apreikšti. Ir jie matė, girdėjo, kalbėjo, bet šitų išorinių dalykų nepakako atpažinti Kristų. Jėzus buvo pilnai žmogiškas, ne ateivis, ne supermenas, ne švitėjo ar dar kitaip. Ir žinot, Jėzus prisiartina prie jų, kalbasi su jais, klauso jų. Ir užduoda jam klausimą, apie ką kalbate, eidami nuliūdę.
Žinot, šitas dalykas, jisai, nežinau, visą laiką verčia žavėtis viešpačiu. Žinot, geras mokytojas užduoda gerus klausimus visą laiką. Stebėtina, kad Evangelijose Jėzus daug daugiau užduoda klausimų, negu skelbia ar pamokslavo. Jeigu mes žiūrime istorijas, palyginimus, 40-50 palyginimų, o suskaičiuoja 305-307 klausimus Jėzus užduoda. Jaučiat santykį? O kaip mes? Kaip mes? Žinot, jis uždavė klausimą ne todėl, kad nežinotų, bet išgirstų iš jų lūpų. Žinot, kaip jie mato tą situaciją. Tai jie galėtų atsiverti. Žinot, klausimai padeda žmonėms išreikšti savo mintis, savo abejonės, troškimus, tikėjimą, netikėjimą. Žinot, klausimų uždavimas tai būdas išklausyti žmonės, parodyti jiems dėmesį, meilę, o ne tik išdėstyti savo nuomonę, žinot. Taip dažnai kaip krikščionis šitoj vietoj elgėsi kartais neišmintingai, paskubė, žinot. Žinot, Jėzus klausdavo ir tuo klausimu jisai padėdavo atskleisti tikrus, dažnai paslėptus kažkokius nematomus motyvus. Nukreipdavo, žinot, į tai, kas buvo praleista arba nematoma, tiek pas savo priešininkus, tiek pas kitus žmonės. Jėzus klausimai visada buvo tiesus, gilus, jis matė, žinot, jam nereikėjo, kad kažkas pasakytų kažką, paliudytų apie žmogų, nes jis pats žinojo, kad žmogaus viduje šitas momentas. Aš galvoju, mes to nežinom, bet paklausti tai mes galim. Aš kai kalbu apie, kaip mes dalinamės Evangeliją, žinot. Jei mes dažniau sektume Jėzaus pavyzdžių, kurį jis parodo kelyje Emausą, vietoj to, kad, taip greitai, skubiai pretenduotumėm į mokytojo vaidmenį, žinot, mes dažniau užduotumėm klausimus ir klausytumėm tų atsakymų. Viešpatie duok mums būti panašiems į Jėzų šitoj vietoj. Taip dažnai tu tiesiog pasakai, kad suprastų ir kad būtų aišku iki galo. Bet iš tikrųjų išklausyti, užduoti klausimus. Lukas sako, vienas iš jų buvo Kleopas ir vardas paminėtas iš tikrųjų kaip šios istorijos liudininko. Aš kaip galvoju apie tos du mokinius, aš galvoju, visą likusį gyvenimą tai buvo pagrindinis jų liudijimas. Kur jie benuvažiuotų? Į kokią bažnyčią jie benuvažiuotų? Nes tai yra kažkas fantastiško. Tai, ką jie patyrė, tai, ką jie išgyveno, tai kokią malonę viešpats jiems parodė. Žinot, ir galim numanyti, kad jie liudijo šią istoriją visą savo gyvenimą. Jono Evangelijoje yra paminima, kad Marija, trečia Marija, kuri stovėjo prie kryžiaus, buvo Kleopo žmona. Galbūt tai yra apie tos pačius asmenys. Daugiau mes neskaitom apie tai. Bet Lukas pamini tai, nes visiems turbūt buvo žinoma ta istorija ir tas žmogus kaip kontaktinis asmuo, iš tikrųjų, liudydamas to liudijimo tikrumą. Ir žinot, kada mes kalbam apie mokinių būseną, kokia buvo jų būsena, tai mes matom, kad Jėzus mato jų būseną, kad jie prislėgti, nuliūdę, jam rūpi, jam iš tikrųjų rūpi. Jis atėjo ieškoti to, kas pražuvo. Ir jisai sako, visus, kuriuos man davė tėvas, nei vienas nepražus. Ir jisai čia ateina, jo iniciatyva. Mūsų gyvenime tas pats. Mes dažnai sakom, aš taip ieškojau Dievo. Jau jeigu tu, brangusis, ieškojai Dievo, tai tu buvai jau taip surastas, kad tu net neįsivaizduoji. Jėzus šalia, jisai šalia, jie jo nemato, jo nepažįsta. Kaip dažnai mums taip yra. Kada mes pilni rūpesčių, nesuprantam kažko. Vyksta kažkas, ko negalim paaiškinti. Kažką dalinai suprantam, kažko nesuprantam. Kiek daug mūsų gyvenime tokių situacijų. Ir jie tikrai buvo sutrikę. Daugelis kitų vertimų sako, kad jie sustojo, kad jų veidai buvo nuliūdę, jie buvo prislėgti, pasimetę, širdys sudužusios. Ir apie ką kalbatės, eidami nuliūdę, Jėzus mato, kad jie nuliūdę. Ir tada ilga mokinių kalba nuo 19 iki 24 eilutės, bet jie labai gyvai ir tiksliai nupasakoja, ką jie galvoja, kaip jautėsi. Ir mokiniai per tą savaitę iš tikrųjų patyrė tokių drastiškų
pokyčių. Aš kartais galvoju, per tokią savaitę, realiai nuo tos dinamikos galėjai išprotėti. Kada jie įžengė į Jeruzalę, kada didžioji dalis Jeruzalė, žinot, Jeruzalė mes kažkaip neįsivaizduojam tų švenčių dydžių. Bet tiek Flavijus rašo, kad Jeruzalė išaugdavo mažiausiai 10 kartų per tas didžiasias šventes. Tai mes tokių švenčių net neturim. Pavyzdžiui, mes gyvenam Kaune, tai yra Žalgirio arena. Kai Žalgiris žaidžia, suskrenda ten, nežinau, iš Europos ir gali, nebėra jokių vietų viešbutyje, ten pravažiuoti, jeigu reikia, pro Žalgirio areną, pradeda imti paniką lengva ar panašiai, jo kaip pro jūsų meka šiandien 20 minučių kamštyje. Bet iš tikrųjų, tai nesulyginama su tuo, kada visi vyrai iš viso Izraelio ir iš diasporų, iš visos Romos imperijos 3 kart per metus susirinkdavo švęsti savaitę. Flavijus rašo, kad buvo aukojama 250 000 avinėlių. Tu negalėjai avinėlių išmesti, tu jį turėjai suvalgyti. Kiek žmonių valgo avinėlį? Tu, kai pradedi galvoti apie tos skaičius, tai nesuvokiamas dalykas. Tai kiek Plungėje gyventojų yra? 20 000. Tai o 200 000 čia pas mus kokie Šiauliai turbūt. Ne, gal mažiau. Klaipėda. Tai visa Klaipėda atvažiuotų į Plungę savaitę laiko švęsti. Visi iki vieno. Kaip turėtų Plungė atrodyti? Tai buvo kažkas tai tokio, žinot, ir išeina pasitikti Kristaus labai daug žmonių. Mokiniai euforijai. Pagaliau, žinot, palaimintas, ateinantis viešpatės vardu, žinot, meta palmių šakeles, rodo pagarbą kaip karaliui, kaip Kristui. Pranašysčių išsipildymas. Žinot, jie nuo pergalės euforijos iki didžiosios Izraelio vilties greito išsipildymo čia pat, žinot, nuo užtikrintumo, kuris buvo jos pagavęs. Žinot, ir kad Jėzus pagaliau išaukštintas ir aišku, mes su juo kartu, ten jau prasidėjo portfelių dalybos ir taip toliau, ministrai ir taip toliau. Žinot, tos viltis jos iki visiško žlugimo, visiško fiasko, kuris nėra jokios prasmės, tai kas įvyko yra kažkas nesuvokiamo, beprasmiško. Iki Kristaus išdavimo, jo suėmimo, teismų, kurie laukia, žinot, Kristaus ir jo nukryžiavimo, kankinimo, mirties, įsižadėjimo, išsilakstymo visų. Per vieną savaitę, įsivaizduokit. Tu gali išeiti iš proto, iš tikrųjų. Nuo džiaugsmo iki baimės. Žinot, nuo tos minios, kuri šaukė Osana aukštybėse, iki tos minios, kuri šaukė ant kryžiaus jį. Tikrai galima išprotėti per tokią savaitę, patyrus tiek drastiškų įvykių. Ir žinot, visas jų tikėjimas susijęs su Jėzum buvo sudaužytas. Viskas baigta. Jiems nėra prasmės likti Jeruzalėje, eina namo ar ne, bet turi daugybę klausimų. Pabandykime įsivaizduoti, kas turėjo būti, jeigu jie sakė Kristumi, kelis metus. Jie klausė savęs, kaip tai galėjo atsitikti. Be abejo, Jėzus jiems kalbėjo, bet jų paveikslas, kur jie buvo susikūrę, buvo antiek skirtingas, kad jie negalėjo suvokti. Tiesiog galvoju, Jėzus kalba, čia turbūt gal kokį palyginimą ar kažkas neaišku. Kaip tai galėjo atsitikti, juk Dievas akivaizdžiai buvo su Jėzumi, niekas nedarė tokių ženklų kaip jisai. Kodėl taip nutiko? Tai visiškai beprasmybė, kaip mes galėjom taip suklysti. Žinot, kai tu kažko tiki, neteisingai ar ne, kažkur. Ir kai tai žlunga tavo kažkoks įsivaizdavimas, tavo, tai be galo skaudu, ypač jeigu tu, žinot, kurį laiką tam buvai atsidavęs, patikėjęs. Galim pasižiūrėti, kokios buvo jų viltis. Mes matom, jisai, kaip jie sako, Jėzus iš Nazareto, kuris buvo pranašas. Vėlgi matom požiūrį, kad iki galo nesuprato, kas yra jis. Galingas darbais ir žodžiais, Dievo visos tautos akyse. Aukštieji kunigai mūsų vadovai jį pasmerkė mirti ir nukryžiavo. O mes vylėmės, būtasis laikas. Žinot, ir mes kada žiūrim į 1 amžiaus, kaip Jėzus vaikščiojo ir pamokslavo, kokios buvo Izraelio viltis, kokios buvo mokinių viltis, tai kad
jis yra Mesijas, išlaisvintojas, kurio karaliavimui nebus galo, ar ne, kuris nutrauks Romos imperialistinį jungą, išgelbės, suvienys, atstatys Jeruzalę, žinot, karalystę, Izraelio karalystę. Bet jis buvo atmestas Izraelio vyresniųjų, nužudytas. Kokios čia kalbos apie prisikėlimą, žinot. Jie turėjo jį priimti, jie turėjo jį atpažinti, Izraelis turėjo būti suvienytas. Dievo priešai, Izraelio priešai, nugalėti, ateiti taika, Dievo karalystė. Žinot, jiems ta pabaiga atrodė beprasmiška. Mes nežinom, kiek laiko jie buvo su Jėzumi, bet jie daug matė, daug girdėjo. Ir tai, kas pabaigoje įvyko, jų akyse buvo beprasmiška, žinot, kaip žlugo, kaip iliuzija. Žinot, galim tik įsivaizduoti, kokioje sunkioje padėtyje. Jie matė savo akimis Jėzaus nukryžiavimą ir mirtį, Luko 23:49, sako, visi Jėzaus pažįstami ir moteris, jie atlydėjusius iš Galilėjos stovėjo tokiau ir viską matė. Jie matė, kai Jėzus mirė. Jie matė, žinot, jo kankinimą, viską, kas vyko. Ir žinot, kai Jėzus mirė, taip pat mirė ir viltis, kad Jėzus yra pažadėtas Mesijas. Ir žinot, kada Jėzus sako, jam paklausė jo, sako, ar tu vienintelis, nejaugi tu esi vienintelis ateivis į Jeruzalę, nežinantis, kas joje šiomis dienomis atsitiko. Realiai jisai vienas tik ir žinojo, kas iš tikrųjų atsitiko. Keistas klausimas. Visi žinojo, kas įvyko tą Velykų Paskos savaitgalį Jeruzalėje. Kaip jau minėjau, 100 000 žmonių. Tai neįvyko kamputyje, tai neįvyko nuošaliai, tai buvo viešas reginys visiems. Jėzaus įžengimas į Jeruzalę, prekeivių išvarymas, šventyklos išvalymas, žinot, iš Jėzaus mokymo šventykloje. Po suėmimo Jėzus buvo praktiškai teisiamas 6 atskiruose teismo procesuose. 3 buvo religiniai, 3 civiliniai, žinot, tie 12 valandų po jo suėmimo. Jį tampė, žinot, iš visas pusės. Ir ten buvo jam išdėstyti tiek religiniai klausimai dėl šventvagystės ir piktžodžiavimo, tiek civiliniai dėl maišto. Ir jis ėjo pas Aną, Kajafą, buvo pastatytas prie Sinedrioną, pas Pilotą 2 kartus, pas Erodą. Kryžiaus nešimas į Jeruzalę, nukryžiavimas Golgotoje. Mes matom, tai vyko visiems. Užtat Kleopas ir sako, nejaugi tu vienas, iš kur tu atsiradai? Bet Jėzus sako, o kasgi? Kaip mums išmokti užduoti tokius klausimus, iš tikrųjų. Ir jie pasako, ko jie vylėsi. Ir mes labai aiškiai matom, kad iš tikrųjų tai buvo žemiškos Dievo karalystės viltis. Nesupratimas. Žinot, jie visi laukia ateinančios Dievo karalystės, Izraelio išgelbėjimo, ne tik jie, bet ir didžioji dalis Izraelio, Jeruzalės, tai liudija visos evangelijos. Pats Jėzus vaikščiojo ir ką jisai darė? Jisai skelbė Dievo karalystę. Kai laukite, prisertino Dievo karalystę. Mes skaitom, reiškia, šitą pasakymą Dievo karalystė arba dangaus karalystė 162 kartus Naujajame testamente paminėta. Matas mini dangaus karalystė, nes Matas rašo žydams ir jisai stengiasi Dievo karalystė neminėti Dievo vardo be reikalo. Tai jisai mini dangaus karalystę, nes jis daugiau žydams rašė. Jėzus pamokslavo, atgailaukit, nes prisertino Dievo karalystę, dangaus karalystę. Ir daugybė palyginimų apie Dievo karalystę. Jėzaus mokinių ir kitų žydų lūkesčius labai gerai iliustruoja Luko 19 skyriui 11 eilutė. Jiems klausantis, jis tęsė ir pasakė palyginimą. Mat jis buvo netoli Jeruzalės ir žmonės manė, jog to jau pat turi pasirodyti Dievo karalystė. Mes matom, kuo gyveno žmonės, pasme mokiniai, Izraelis, minia. Jis buvo netoli Jeruzalės ir žmonės manė, jog to jau pat turi pasirodyti Dievo karalystė. Tačiau, kai farizėjo paklaustas, kada ateis Dievo karalystė, Jėzus atsako, Dievo karalystė neateina regimai. Bet mes matom gilų įsitikinimą, kuris plaukianti ne iš tuščių įsivaizdavimų, bet iš tikėjimo raštu, iš tikėjimo pranašais, bet nematymo viso paveikslo.
Tai buvo paslėpta nuo jų pažinimas buvo dalinis, ribotas, pasirinktinis, toks selektyvus. Žinot, tai nebuvo viso rašto matymas toks, bet dalinis jo pažinimas. Kitai žodžiais tariant, kad ne viso paveikslo matymas. Ir todėl, kai Jėzus kalbėjo apie savo nukryžiavimą, jie negalėjo to suprasti, jie taip giliai buvo įsitikinę, kaip tai turėtų įvykti. Todėl, kitai žodžiais tariant, jų teologija arba jų Dievo pažinimas, taip kaip jie įsivaizdavo, Dievą netlaikė, jų netlaikė tos tikrovės testo. Ir mokiniai ir Izraelis buvo, daugelis Izraelyje buvo įsitikinę, kad jis yra tas, kuris turi ateiti. Ir mes matom, kad tai reiškiasi nuolat, pavyzdžiui, asmeniškai. Petras išpažįsta Jėzų Kristumi, ar ne? Kai Jėzus paklausia, ką jūs apie mane manot. Petras sako, tu esi Mesijas, gyvo Dievo sūnus. Mes matom Zebedėjaus sūnų motiną prieš pat Velykas, prieš pat Haską. Prašo Jėzų, kad sūnus galėtų sėdėti Jėzus kairėje, dešiniai. Mes kartais skaitom, žinot, ir tos istorijos tokios atrodo, tiesiog, kas čia per nesąmonę Jėzų kairė, labai konkrečiai. Keisis valdžia. Keisis valdžia, mes laukiam to, mes vilėmės. Dievo karalystė ateis ir mama rūpinasi savo vaikais. Labai normalu. Sako, Jėzau, kadangi prašykite ir gausite, tai aš ir prašau, žyru. Ir mokiniai žiūri, net pasibaisėjo, gal taip galima, kodėl mums niekas nesakė. Taip, bet mes matom, kad tai buvo tiek asmeniškai, tiek viešai tas tikėjimas reiškėsi, kada Jėzus įžengė į Jeruzalę, palmių šakelio metimas, tai, kai jie darydavo karaliams. Tiesiog tai buvo jų papročio dalis, ne kažkokia mistinis dalykas. Tai buvo jų papročiai. Drabužių klojimas, pagarbos parodymas, žinot, įžengimo į Jeruzalę metu. Netgi užrašas ant kryžiaus, kuris buvo užrašytas 3 kalbom, tai irgi buvo kaip kaltinimas, bet iš esmės jis atspindi tikėjimą, kuris buvo tautoje, kuris buvo, ir mes skaitom apie tai. Žinot, net aukštųjų kunigų baimė, kad romėnai ateis susidoroti su Jeruzalė, rėmėsi minios tikėjimu. Jie patys netikėjo, bet jie rėmėsi minios tikėjimu, kad tai pažadėtas karalius. Bet jie bijojo, kas gali nutikti dėl šito tautos įsitikinimo. Ir matydami, kaip vis daugiau žmonių seka Jėzum, kunigai kalbėjo Jono 11:8, jeigu taip jį paliksim, visi įtikės, jie ateis romėnai, užims mūsų vietą bei tautą. Labai konkreti ta situacija. Ir kada mes žiūrime, tai, žinot, ką mums tai kalba. Galiu pasakyti savo tikėjimo kelionėje, aš daugybę kartų buvau toj vietoj kaip tie mokiniai. Kažkur kažką iš rašto, susigraibęs, pasistatęs, užtikrintas. Ir paskui, žinai, Viešpats ateina, jis keičia. Žinai, tu įsivaizduoji, kokio tau karaliaus reikia. Bet jis yra tikrasis, gyvasis. Ir, žinot, mes taip daug ką neteisingai suprantam, ypač Dievo dalykuose. Ir mums taip svarbus tas rašto pažinimas, ar ne, kurį čia Jėzus suteikė jiems. Žinot, mes kaip evangelikai, mes savom sola skriptūrą, ar ne, bet yra tas ir kitas tota skriptūra, visas raštas, ar ne, visas raštas. Ir mokiniai nesuprato Kristaus kančios rašte, taip pat ir jo prisikėlimo. Jų teologijai nebuvo vietos tai Mesijo atperkančiai kančiai ir taip pat prisikėlimo. Ir mes matom, dalinio pažinimo neužtenka, jie nepažino, jie netikėjo visko, ką sako raštas, ką sakė pranašai. Ir tikrai kartais ta pusė tiesos, jinai gali būti labai pavojinga, griaunanti kai kuriuose vietose. Mes taip mėgstam išsirinkti tai, kas mums patinka, kai aš sakau, ant šaldytuvo, aš visada su tavim, palaiminsiu ir taip toliau, ir kiti dalykai. Sakau, kodėl niekas ant šaldytuvo, pavyzdžiui, neklijuoja, kur sako, tu šauksis manęs ir aš nusisuksiu, ar ne? Arba kažkas kaip, niekas tokių nededa ant šaldytuvo, ar net, ar kažkur kitur. Mes tokie mėgstam selektyviai, bet iš tikrųjų mums taip reikia pažinti Viešpatį, koks jis yra. Žinot, Jėzus ir raštas. Žinot, šie mokiniai iš tikrųjų gauna didžiulę dovaną. Jėzus priekaištauja jiems. Sako, jūs neišmanėliai, kokios nerangios jūsų širdys tikėti tuo, kai yra skelbę pranašai. Tai, kas įvyko, žinot, tai yra švento rašto išsipildymas, pranašų išsipildymas. Ir Jėzus suteikia jiems
Žinot, pradėjęs nuo Mozės, primindamas visus pranašus, jis aiškino jiems, kas visose raštuose apie jį pasakyta. Jeigu galima būtų laiką tą atsukti, gal aš norėčiau tau pamokslą paklausyti. Tai buvo pats geriausias ekspozicinis Senojo testamento pamokslas. Viešpats apreiškia save. Jis rodo jiems į raštą. Jų liūdesio priežastis yra tai, kad jų širdis nerangios tikėti. Ne tik moterų liūdėjimų, bet ir tuo, kas užrašyta. Žinot, ir šitoj vietoj man sunkiai suprantama, šitoje istorijoje iš tikrųjų atsiskleidžia sunkiai suprantama švento rašto svarba. Aš savęs klausiu, ar aš taip žiūriu. Man atrodo, neįmanoma jokia kita istorija, ta prasme, jokia kita rašto vieta turbūt epizodas taip neišaukština Dievo žodžio kaip šitas. Jėzus atveria jiems raštus. Žinot, Jėzaus klausimas, argi ne taip turėjo Kristus kentėti? Iš karto sufleruoja atsakymą. Ar ne? Būtent taip. Niekaip kitaip. Žinot, ir jisai atveria jiems rašto prasmę. Įdomu tai, kad prisikėlimo rytą Jėzus pamokslauja jiems Kristų. Amžinasis žodis. Žodis tapęs kūnu. Atveria jiems žodį. Mane supurto šitas paveikslas. Kaip Jėzau, kodėl? Kodėl nepasakyti, žiūrėkit, Hebra, jūs ten kažko nesupratot, bala nematė. Štai aš. Gyvas, prisikėlęs. Pačiupinėkit, pažiūrėkit. Ne. Kai kam pasakė, taip, bet jau vėliau, žinot. Bet čia jisai atveria, Jėzau, kodėl tu nusprendei tokiu būdu? Ir čia Lukas piešia tą paveikslą visam šitam skyriuje. Iš tikrųjų mes matom, Jėzus atveria jiems rašto prasmę. Vėliau, kai jie jau grįžta, kai jų širdis dega ir jie grįžta į Jeruzalę, jis pasirodo 12 ir jiems atveria protus suprasti raštus. Viešpatie, aš taip dažnai norėjau tik patirties, tik patyrimo, tik išgyvenimo. Ir taip lengvai. Žiūrėk, taip, Viešpatie žodis, taip, parašyta, bet Jėzus čia pats, jisai atveria. Mes, žinot, nežinom, bet nėra išlikę audio, žinot, kasetės. Šito pamokslo mes galim tik įsivaizduoti. Lukas nepamini, ką Jėzus konkrečiai kalbėjo. Čia turbūt iš tos tarpo galima turbūt 10 pamokslų pasakyti, ar ne, imant. Bet jis atveria rašto prasmę ir taip pat gaivina jų viltį. Jis nori, kad jų tikėjimas remtųsi ne to, ką jie mato, bet Dievo žodžiu, raštu. Žinot, vienas iš nuostabiausių dalykų Senajame testamente, kaip jis nuolat pasikartojančiai rodo į Kristų. Tūkstantmečius ir šimtus metų iki įvykstant Dievas kalbėjo apie tai. Tiek tiesioginės pranašystės, tiek įvaizdžiai tiksliai atspindintis Kristų. Bortonas Peinas enciklopedija, biblinės pranašystės enciklopedijų autorius ir Biblijos tyrinėtojas nurodo, kad yra 574 vietos vienaip ar kitaip nurodo į Mesiją. Ten tas skaičius, žinot, kaip sakyti, toksai Alfredas Endelheimas, Biblijos tyrinėtojas žydas atsivertęs į krikščionybę, suskaičiuoja 456 pranašystės apie Kristų. Apytikriai 300 Senojo testamento pranašysčių išsipildė Jėzuje jo tarnavimo žemėje metu. Žinot, Augustinas sako apie šią vietą, apie šią istoriją, mokytojas ėjo su jais keliu, o jis pats buvo tas kelias. Jis rodo į Kristų, jis rodo į save. Tai didžiausias dalykas, kurį tau kas nors gali padaryti. Išaiškinti rašto prasmę, atverti. Tai, ką Jėzus daro čia, Jėzus daro, žinot, kiekvieną sekmadienį mūsų bendruomenės. Nežinau, prisikėlimo dieną, tą dieną, kai tu prisikėlei. Ar tai tikra ta diena, kuri turėtų būti, reiškia, valandėlė Biblijos studijom? Jėzau, tu čia, gyvas, prisikėlęs, atnaujintam kūne. Jis atveria jiems raštus. Nes priežastis, žinot, priežastis
jų pasimetimo yra tai, kad sako, jūs netikėjot, jūs netikėt, ką sakė, lėti tikėti tuo, ką sakė pranašai. Ir kodėl Jėzus nemano, kad atviras savęs apreiškimas, taip jis vėliau laužant duoną, jisai apreiškia, jų akis atsiveria, bet jis iškart dingsta, ar ne? Bet kodėl jisai nemano, kad atviras savęs apreiškimas, atverimas jiems padėtų labiau negu rašto prasmės atverimas, nei parodymas savęs raštuose? Kodėl? Glumina. Argi tai nėra pats didžiausias dalykas pamatyti prisikėlusi Kristų, kurį gali tu turėti savo gyvenime? Matyti jį rašte. Kristus visame rašte. Jėzus sako, visas raštas kalba apie mane. Aš galvoju, todėl, kad Jėzus pats toks yra, žinot. Jis tiesiakalbis, žinot, Dievas tiesiakalbis, jo žodis. Ar ne dėl tos priežasties, žinot, kaip to istorijai apie turtuolį ir Lozorių aprašyta Luko Evangelijos 16 skyriui, prisimena tą istoriją apie turtuolį ir Lozorių. Kaip vienas džiaugiasi gyvenimu, paniekinęs tą silpnesnį, neturtingą, o kitas kentėjo ir paskui jie susitinka, reiškia, nesusitinka, vienas puola, reiškia, Abraomo prieglobstį, kitas pragare. Ir tada supratęs tą padėtį, jau, reiškia, turtuolis sako, Abraomai, tėve Abraomai, pasiųsk ką nors į mano tėvo namus, pasakyk, kokia padėtis. Pasakyk, kaip iš tikrųjų yra, kad, reiškia, ką nors pasiųsk. Ir Jėzus pasakoja šitą istoriją ir jisai paminė Luko 16:31. Sako, tačiau Abraomas turtuoliui tam atsakė, tarė, jeigu jie neklauso Mozės ir pranašų, tai nepatikės, jei kas ir iš numirusių prisikeltų. Ir štai Jėzus stovi prisikėlęs iš numirusių. Ir jis rodo į raštus, į Mozę, į pranašus, psalmes, per visą raštą. Eina ir rodo, eina ir rodo. Ir mes matom, koks to rezultatas. Jie paskui, kai jau suprato, kad tai nėra tik tai aiškintojas rašto, bet čia yra pats Kristus. Ir jis pradingsta, sako, argi mūsų širdis nedegė. Kada šventoji dvasia prisiliečia prie mūsų, kada jinai atveria raštus mums. Žinot, tai, ką Jėzus daro šitiems dviems mokiniams, jis daro ir mums. Tai, ką jisai padarė šitiems dviems, jis padarė ir Pauliui. Paulius sako, aiškinu jums Evangeliją. Kristus mirė ir prisikėlė pagal raštus. Tai įvyko pagal raštus. Vau! Žinot, aš savęs klausiu, ar aš tikrai pakankamai rimtai žiūriu į tavo žodį, Viešpatie. Man taip atrodo, tiesiog geriau kažkokį prieškimą, kažkokį dar reikalą, žinot, kažkas. Viešpatie, ne, prisikėlęs Kristus. Ateina pas šiuodu, atveria save raštuose. Ateina pas 12, atveria save, atveria jiems protus, pažinti raštą. Ir Dievas ieško mūsų. Jis trokšta, kad mes pasitikėtumėm jo žodžiu, jo žodžiai šventų raštų, jo darbu. Žinot, jų akis buvo uždengtos, sako Lukas, bet jų akis po to atsivėrė, ar ne, kai jie laužė duoną, pažino Kristų. Ir mes, žinot, kaip tie mokiniai, mes irgi labai panašus į juos. Mes visi einam, žiūrėkit, per kažkokį nusivylimų, abejonių laiką. Kartais, žiūrėk, tolyn nuo tos dvasinės Jeruzalės. Kai mūsų kažkokios tai viltis neišsipildo, kai mūsų, žinot, dar nepilnai atnaujinto širdies lūkesčiai kažkur tariamai atradę, kažkur tai atramą Dievo pažaduose ir, žinot, tam daliniam pažinime, kai sakau, sudūžta, mes nusiviliam, mes įsigastam, mes atsitraukiam, bet Viešpats ateina ir rodo į savo žodį, atveria save. Žinot, kai Dievo karalystė mums tik susijusi tik su šio pasaulio reikalais, nusivylimas turbūt neišvengiamas, bet kada mes matom jį, Dievo žodį. Žinot, ir tas vertinimas, lygiai taip pat kaip Petras. Įsivaizduokit, Petras minėdamas tai, ką jis patyrė ant Atsimainymo kalno. Ar gali bebūti didesnis apreiškimas arba didesnė patirtis? Ar tu ir aš neturėjom turbūt nei vienas tokios patirties su Viešpačiu. Aišku, turėjom savo čia, nelyginė daugiau mažiau, bet ant Atsimainymo kalno, kada jie kaip žydai matė Mozę, matė Eliją, Kristų atsimainiusi.
kad dangus susivėrė, Dievo balsą girdėjo. Aš jau nebesišnekėčiau gal su jumis, jeigu tokį patirčiau, nejuokauju, tai keičia, Viešpats visą laiką ateina kaip tik sudaužo širdį, bet čia yra, jeigu tu patirtum tokį dalyką. Ir Petras sako, bet mes turime dar tvirtesnį pranašų žodį. Petrai, ar tu čia gerai išsireiški? Ar tu mastai, ką tu kalbi? Bet mes turim dar tvirtesnį pranašų žodį, kuris kaip žibintas. Žinot, ką mes patiriam, mes labai greitai, žiūrėk, ir susijaudinti, ir kažką patirti. Viešpats palaimina, žiūrėk, tu skraidai savaitę, tu visiems liūdai, tavo akį šviečia. O paskui ateina kažkas, kas ten buvo? A buvo? A tai buvo? Bet kada Dievo žodis mums yra kaip kasdienė duona, žinot, žodis tapęs kūnu. Jonas žiūri į Jėzų ir sako, žodis tapęs kūnu. Čia ne šiaip toks teologinis, ten ištrauktas, kažkoks destiliuotas. Nesako, pilnas malonės, pilnas tiesos, žodis tapęs kūnu. Jėzaus pagrindinis klausimas, kai kalbėjome apie klausimus, buvo pats pagrindinis klausimas, daugiausia kartų pasikartojantis, koks atspėkite. Ar neskaitėte? Skaitėm, bet nesupratau. Iš tikrųjų, Nesupratau. jo, iš tikrųjų, Jėzaus prisikėlimas patvirtina rašto teisingumą. Jėzaus prisikėlimas Evangeliją padaro tikrą gerąją naujieną. Žinot, ta istorija atskleidžia mums iš tikrųjų sunkiai suprantama švento rašto vertę. Ar mes tikrai taip žiūrim į šventą raštą? Kodėl prisikėlęs Jėzus visų pirma atveria save, neleisdamas jiems save atpažinti, o atverdamas save šventam rašte? Ar sutikti jie gyvą prisikėlusi Kristų nėra svarbiau nei matyti į raštus? Čia tokie klausimai, žinot, bet ar apreikšti save prisikėlusi nėra daugiau už viską, ką galima perskaityti? Bet jis yra tas žodis, jis yra. Ir jis atveria save mums rašte iš tikrųjų. Ir mes pažįstam tiesą. Šventoji dvasia ką daro, primena Viešpaties žodžius. Todėl mes ir renkame sekmadienį, todėl mes ir žiūrim į Dievo žodį, kuris turi galią mūsų išganyti, suteikti mums paveldėjimą Jėzuje Kristuje. Pasimelskime. Viešpatie, mes esame dėkingi tau už tavo žodį. Dėkojam už šią dovaną, kad galim savo rankose laikyti tavo apaštalų perduotus žodžius, tavo žodžius. Dėkojam tau už šventąjį raštą, Viešpatie. Padėk mums matyti tave visame rašte, Viešpatie. Nes jie yra apie tave. Viešpatie, tegul tai veda mus į bendrystę ir gyvenimą su tavimi. Ir galiausiai mūsų perkeitimą. Tai kaip mokinių širdis, Viešpatie, dega, taip ir mūsų širdis, tai būna apšviestas tavo žodis, kad kaip tu sakai, žmogus gyvens ne vieną duoną, bet kiekvienu žodžiu išeinančiu. Iš Dievo lūpų, Viešpatie, kad mūsų širdis to gyventų, to kvėpuotų, jos degtų. Tada, Viešpatie, mūsų gyvenimo kryptis keičiasi. Tada mes bėgam, Viešpatie, į Jeruzalę, liudijam. Iš tiesų, Viešpatie, leisk matyti tave, leisk pažinti tave. Diena iš dienos, labiau ir labiau. Ir tai tavo žodis, kaip tas švyturys, tamsiu metu mums šviečia, mums stiprina, mums išlaiko. Prašome tavęs ir dėkojame Jėzaus Kristaus vardu. Amen. Pakilkim. Mes visagalį Tėvą,
sukūrusi visus išpažįsta. Per savo šventą dvasią jis siuntė sūnų mums, Jėzų Kristų. Aš tikiu Dievą Tėvą ir Kristų sūnų jo. Aš tikiu šventą dvasią, trejybėje amžinoj. Aš tikiu prisikėlimą, kad gyvensiu amžinai, nes aš tikiu Jėzaus Kristaus vardą. Teisėjau ir gynėjau ant kryžiaus mirdamas, už viską atleidai. Į pragarą nužengęs, tu kėleisi iš mirties, sėdi Tėvo dešinėj. Aš tikiu Dievą Tėvą ir Kristų sūnų jo. Aš tikiu šventą dvasią, trejybėje amžinoj. Aš tikiu prisikėlimą, kad gyvensiu amžinai, nes aš tikiu Jėzaus Kristaus vardą. Aš tavim tikiu, aš tikiu, kad gyvas tu. Aš tikiu, kad Jėzus viešpats mūsų. Aš tavim tikiu, aš tikiu, kad gyvas tu. Aš tikiu, kad Jėzus viešpats mūsų. Aš tikiu amžinybę, atleidimą nuodėmių ir visuotinę bažnyčią, bendravimą šventų. Aš tikiu, kad prisikelsiu, kai Jėzus vėl sugrįš, nes aš tikiu Jėzaus Kristaus vardą. Aš tikiu Dievą Tėvą ir Kristų sūnų jo. Aš tikiu šventą dvasią, trejybėje amžinoj. Aš tikiu prisikėlimą, kad gyvensiu amžinai, nes aš tikiu Jėzaus Kristaus vardą. Nes aš tikiu Jėzaus Kristaus vardą. Nes aš tikiu Jėzaus Kristaus vardą. Amen. Amen. Halleluja. Amen. Nu, kol